Tai, Arvidai, tai Lietuvoje jau pats sakot, nesuskaičiuojat, kiek kartų dalyvavot, 5-6 kartus toks laimėjimas pirmas. Kokios emocijos? Labai geras tas lūžis, kad esu finalį pralošęs, ten, vat, sakiau, Macijauskui, esu pusfinalį prisimenu 23 taškus įmečiu ir vis tiek mane aplenkęs. Du žaidėjai įmetė 24, tai jausmas labai geras. Gal šiemet tas nusiteikimas buvo kitoks, nes visada galvodavau važiuoju, kad nu, įmesti 20 taškų, tai geras rezultatas. Čia, kai bus, tai bus. O šiais metais mintysia, sakiau, važiuoju nugalėti, nežiūrėti, koks rezultatas. Arvidai, piniginis prizas, kaip išleisit? Tai ne dėl piniginio prizo važiavau, man svarbiau va, titulas, nes čia Lietuvoje, nu, užsienį buvau laimėjęs, bet Lietuvoje čia snaiperis, bet koks snaiperis be titulo, dabar jau varnelį užsidėjau, čiek, kad turiu ir tą. Tai gal paskutinis jūsų kartas buvo, ar dar ketinat žaisti toliau? Ne, karjeroje aš dar anksti sakyti dabar dar ne, bent šiam sezonui reikia pabaigti, pažiūrėti, kaip ten bus, kaip sveikata. O į snaiperių konkursus, tai kažkas įsikovoja, tas važiuoja. Šiais metais buvo metimai komandos viduje, laimėtojas važiuoja. Kiekvienas turi įsikovoti vietą. Ką nukonkuravot komandos viduje? Finale su Darium Gviazdausku buvom. Antanas ir Rieka iš karto po konkurso priejo, apsikabino, pasveikino, visai netrumpai kalbėjot, ką pasakė treneris buvęs. Džiaugiasi, kad priminė mane ir man irgi tą finalą, neprisimenu, 2002 prieš Macijauską. Tada irgi nepasisekė, sakė, kiekvienais metais jis palaikydavo mane, sakė, nu šiemet laimėsi, šiemet ranką spaudžiasi, šildo, sako, buvo perduodų energiją, bet vis nepavykdavo. Šiemet iš karto atėjo pasveikinti, malonu. Kurio varžovo šiandien labiausiai bijojot? Nežinau, nu varžovai vis, aš pavyzdžiui, iš Pasvalio žaidėjas Lau, tikriausiai, jisai du kartus dalyvavo, du kartus buvo čempionas, tai kaip ir 100% laimėdavo, o šį kartą nepavyko, tai snaiperio konkursas toks yra. Nežinos, kaip ar jaudulys, ar kas pakiša koją pradžioje ir iškrenti ir viskas.